Aber das ist jetzt nicht mal. Oh. Ja, man muss vorher. Ne. Viskas yra gerai, aš naudoju tokias replės, kurios yra pritaikytos žiedams suspausti ir suspaudžia būtent tiek, kokio dydžio yra žiedas, būtent tiek, kiek reikia, nei per daug, nei per mažai. Viskas. O ne pasiskūsti, jeigu per daug būtų. Žiedukas yra užspaustas. Gali tą koją išties dabar su žiedu. Bet tai va ir nesimato dėl to, kad jos koja yra labai... Plaukuotų. Nei, nenori. Gerai, ir dabar aš įsimatuosiu sparną, nes... Kokia ilgio? 10 cm. 10 cm. 105 mm.